Nebijo, kad mamytė. Sakyk. Vaikus. Mamytės palies, krūsnė ir mamytės visas palies. Tai gal mamytė kokia žasis bus, gal tave gaudys. Visas išėjęs. Visas išėjęs. Bėk, bėk, žasis pakyks. Nu, bet vis tiek mamytė tupi Austėjos vietą ir... Ir Austėja bus dabar, ar ne? Austėjai. Nu? Laikyti, kaip iš šoną tu tautai dėlis, tai? Nu, Austėja! Nu, tikrai, kai jau pradėti. Nu, gerai, majukai. Eik dabar tu. Ir gelio pusė. Pusė ir gelio maikai. Tu tai ir mamytė tada tegu laima. Arba sesė tegu laima. Sakyk, antys sesė žasus pamatyti. Žasus pamatyti. Žasus ir bėga dabar. Bėga, nu jos bėga, bėga, bėga. Jeigu sesė pagau, sesė vis prie. O, nepagavo. Jo, dabar Radvilė eina antys. Antys visiems ir tada žasis. Nu, mama kokį išrinko, palakstys. Vis palakstys. Mamytės neteks palakstys.